investavimo idėjai timeshare nekilnojamo turto tipo kompanija. Apie visą tai pakalbėsiu šiandien. Ir jeigu tau patinka Hilton viešbučiai, tai vėlgi klausyk įdomiai. Arba jeigu teko apsistoti galbūt Hilton viešbučiuose, tai šiandien pakalbėsiu konkrečiai apie šitą kompaniją ir pasidalinsiu idėją, iš kur aš paėmiau visą informaciją, tam kad ir jūs kiekvienas galėtumėt vėlgi užeiti, pasinagrinėti, pasiskaityti ir paskaityti lygiai tą patį, ką skaitau aš, ir pasižiūrėti netgi skirtingus informacijos šaltinius. Tai patinka, like, share, subscribe ir važiuojam prie turinio. Tai nepamirškit paspausti to mygtuko su varpeliu, kuris primins jum apie naują išėjusį video, ir iš manęs šitame kanale išeis konkrečiai apie nekilnojamo turto idėjas, investicijas arba apžvalgas, na arba panašus turinys. Good, tai važiuojam prie pagrindinės idėjos ir jūs manęs klausot, Aleksandrai, iš kur tu įmi ten tą informaciją? Nu, buvo per klausimų atsakymų sesiją šitie klausimai visi. Ir aš paimsiu labai paprastą variantą dabar, tai ateinam į tą patį mūsų remėjo Freedom 24 puslapį ir pasižiūrim. Hilton Grand Vacations Timeshare Resort Operation with 34 upside potential, ne? Tai su 34 važiavimo į viršų potencialu. Ir čia mes matom dabartinę kainą, įsigijimo kainą, tikslinę kainą, pozicijos dydis rekomenduojamas šitoje vietoje, bet ką turiu pabrėžti, tai kad šitie dalykai vėlgi yra paruošti profesionalų, o ne šiaip kažkokio tai žurnalisto, ne? Tai šitoje vietoje tai yra licencijuoti žmonės, kuriuos prižiūri irgi, kurie turi licencijas oficialiai viešai dalinti investavimo idėjas, patarimus ir taip toliau. Tai šitoje vietoje licencijuoti profesionalai, ir matom, kad pavyzdžiui 33 tūkstančiai peržiūrų šitoje vietoje, išleista birželio 7 dieną šitas visas dalykas, bet žinoma, kas man labai patinka, tai kad aš galiu pasižiūrėti štai čia, tada aš galiu ateiti, pavyzdžiui, pasižiūrėti MSN.com Seeking Alpha, kiek pas mane čia pagal projekciją turėtų būti to upside potencialo, ne, ir kiek turėtų kainuoti po 3 mėnesių, kiek kainuotų turėti pagal išstatytus opcioninius sandorius po 12 mėnesių šitoje vietoje kompanija. Aš galiu ateiti į tą patį Seeking Alpha, susirasti tą patį HGV Hilton Resort ir ateiti pasižiūrėti summary, ką pas mane rašo Seeking Alpha Analyst, Wall Street'as, Quantas, ir tokiu būdu pilnai susidaryti nuomonę, bent jau iš analitikų pusės, kas ir kaip. Bet po to dar, ką reikėtų teoriniam lygmenį padaryti, jeigu jūs norėtumėte investuoti tokio, nu, apskritai atlikti tam tikrą investiciją, jau su didesnėm pinigų sumom, tai vėlgi, ką mano galva vertėtų pasidaryti, tai nueiti į kompanijos puslapį ir atsidaryti Investors Relations ir ten pasiskaityti viską apie kompaniją, pasiskaityti ketvirtinės ataskaitas, tai vat yra Q1 Earnings Call Transcript, tai žodžiu, visus šituos dalykus mano galva reikėtų pasidaryti prieš investuojant, tai kitaip tariant, atlikti savo analizę, bet idėją jūs tikrai drąsiai galite ateiti čia ir pasižiūrėti vat šitoje vietoje, kur yra paslaugos, tai ką pirkti, ne? Tai vat paspaudžiam Open Link in New Tab, šitoje vietoje turėtų atsidaryti puslapis investavimo idėjos, nu tai va, Uberis, ten, sakykime, šitas, D-Local, opcionai, vat vėlgi tiem, kam opcioninė prekyba patinka, ir va, čia vat matom Hilton Grand Vacations, ne? Tai šiuo atveju aš išsirinkau šitą konkrečiai kompaniją, nekilnojamo turto idėjai savo, ir tokiu būdu, vėlgi, jūs matysit visą informaciją, štai čia atėję ir pasižiūrėję čia. Good. Tai dabar apie pačią bendrovę. Tai vėlgi, jeigu jūs matote, tai siekiant išvengti bet kokio nesupratimo, visos investavimo idėjos yra skelbiamos anglų kalba. Ir jūs mane keikiat kartais už anglicizmus, bet vėlgi tam, kad išvengti, tai šitoje vietoje viskas yra parašyta anglų kalba, jie neverčia į lietuvių, ten į bet kurią kitą kalbą, jie neverčia šitų dalykų, viskas yra pateikiama tik tai anglų kalba, nes anglų terminologija yra suprantama, na, visiems investuotojams dažniausiai. Tai va, tai šitoje vietoje kokia idėja? Tai one of the largest sellers of vacation properties in timeshare format. Dabar kas yra timeshare formatas? Hilton Grand Vacations yra, na, vienas iš didžiausių pasaulyje pardavėjų timeshare'o. Kas yra timeshare? Tai jeigu ateisim į Investopediją, tai yra netgi, nu jo, yra toks puslapis, kas nežinojo, tai yra kolektyvinis modelis nekilnojamo turto, kai aš turiu nekilnojamo turtą ir galiu jame būti, tarkime, savaitę arba 2 savaitės per metus tam tikrų laikų. Tai kitaip tariant, aš
kaip ir turiu nekilnojamą turtą, bet jis man priklauso tik savaitę ar dvi savaitės per metus. Ir dabar, jo, pas mus tas modelis nėra dar labai populiarus, mes vis dar labiau pripratę prie ten visokių Airbnb ir taip toliau ir panašiai, bet šitoje vietoje, kai tau priklauso dalis nekilnojamo turto, aš žinau, kad Palangoje jau kažkur timeshare'as pasileido, tokiu pat principu ir buvo galima nusipirkti, pavyzdžiui, už 16 tūkstančių eurų, tu nusipirki visam gyvenimui ten vos ne dviejų savaičių atostogas, tu išsirinki, kuriuo metu tu nori tenai būti ir valio. Tai vat, tai užsienyje tai yra tikrai labai populiaru ir dabar pagrindiniai pliusai tokio dalyko, tai yra, kad kiekvienais metais tu turi tam tikrą lokaciją, kur tu gali labai drąsiai susiplanuoti savo laiką ir varyti ir tu aiškiai žinai, kad nu va, tada tau priklauso ir tu ten tada atostogausi. Resort like amenities and services. Nu tai yra resortas, tai yra pakankamai prabangu. Tie, kas žino Hiltoną, nu tai jeigu ten ne, nu ne koks nors ten nutrieštas, tai šitai tikrai faini viešbučiai. Resort like amenities, jo, tai šitą kalbėjau. Ir avoids the hassle of booking new vacation each year. Tai kitaip tariant, kiekvienais metais jūs turit tą prognozuojamą dalyką, kur jūs keliausit. Bet dabar, kur yra minusai pagrindiniai, tai yra ongoing costs can be significant. Tai vėlgi, jums priklauso ir dalis komunalinių mokesčių ir taip toliau ir panašiai. Tai yra, kas minis, nu vat, jūs vis tiek gausit sąskaitą už tas dvi savaitės. Tai ta sąskaita bus tikrai nemaža, nes jums priklauso dalis šito turto. A little flexibility when changing weeks of the contract. Tai mažai to lankstumo. Tai kitaip tarp, jūs visam gyvenimui nusiperkat tas dvi savaitės. Ir kitas momentas, tai yra, jeigu jūs norėsit perparduoti tą timeshare, nu tai blemba irgi reikės surasti tam tikrą žmogų, kuriam konkrečiai tiktų ten, sakykime, tą savaitę ar dvi savaitės per metus. Tai vėlgi tai yra pakankamai komplikuota. Iš vienos dalies tai yra labai faina, iš kitos dalies tai yra labai komplikuota antrinėje rinkoje visą tai administruoti. Tai vat, ir aggressive market praktisis, na tai natūralu, kad šitoje vietoje, ten, sakykime, toks kaip Hiltonas, nu tai jie tikrai, nu, jiem priklauso visi tie resortai geriausiose vietose ir natūralu, ten, nu, jie agresyviai elgiasi šitoje vietoje ir mes kaip paprasti pirkėjai nelabai ką galim padaryti. Tai va, tai galima pasiskaityti daugiau, bet aš tikiuosi, kad pats konceptas jum yra aiškus šitoje vietoje. Ir jeigu mes einame toliau prie įmonės, tai the timeshare market is projected to grow at a compound annual growth rate of over 8%. Tai kitaip tariant, pati timeshare rinka turėtų važiuoti po 8% ir turėtų augti po 8% iki 2032 metų ir turėtų pasiekti 23,7 milijardo. O jeigu mes pasižiūrėsim į Hilton grupę, tai apskritai pas juos yra labai labai daug orientuota konkrečiai į timeshare. Tai kitaip tariant, jeigu rinkai prognozuojamos apie 8% augimas, tai automatiškai ir pats biznis, teoriniam lygmenį bent jau, turėtų aukti kaip minimum po 8% ir mums generuoti po 8% per metus. The travel market has been shown positive momentum in 2024, which could point to potential growth in performance through the 2024 sesiją and increasing demand for timeshares. Taigi, taip tariant, jeigu pasižiūrėti vėlgi į tai, kaip mes augome, tai nuo COVID-o laikų, ta prasme, tikrai labai labai stipriai, jeigu pasižiūrėt finansus to pačio, HGV, tai Hiltono, tai mes turėjome, va, sakykime, 2020 metai buvo toks liūdesiukas, bet 2019 buvo, sakykime, 1,84 milijardo pajamų, 2018 buvo 2 milijardai pajamų, nu, va, tai pakankamai stabiliai industrija jo, o šitoje vietoje 2021, 2022, 2023 jau matom, kad virš 2 milijardų stabiliai, čia jau virš 3 milijardų, beveik 4 milijardai šitoje vietoje sugeneruota pajamų. Tai vadinasi, turizmas atsigavinėja, na ir visos tos prognozės, kurios buvo darytos jau po COVID-o, kad viskas turėtų atsigauti, tai valio. Mes apie 100% bytinam 2019 metus, tai 3,84 ir 1,84. Tai čia 3,9 turėtų būti, nu tai kiek? 95% mes lenkiame pajamas 2019 metų. Through the acquisition of Blue Green Vacations in January 2024, Hilton Grand Vacations has expanded its geographic footprint into 8 new US states. Tai dabar 2024 sausį jie dar įsigijo vieną kompaniją ir dar prasiplėtė į 8 valstijas Jungtinėse Amerikos valstijose. Tai va, tai šitoje vietoje tas yra irgi labai labai gerai
Ir plus dar jie dar vieną acquisitioną padarė, dabar tiksliai neprisimenu, ai va, Blue Green Vacations acquisition, is estimated on 100 million over 2 years. Tai, žodžiu, šitoj vietoj Blue Green, jie reiškia Blue Green sandoris, jiem turėtų atnešti dar 100 milijonų papildomų per ateinančius 2 metus. Tai vat, ir jie dabar dar kažką Europai nusipirko, reikėtų pasiskaityti, čia gali detaliai viską pasižiūrėti apie kompaniją, apie vat, patį rinkos saugimą, vat puikiai matė mane COVID-ą šitoje vietoje, tai vėlgi kaip atrodo dabar. Visa rinka, vat štai čia ir kaip jinai turėtų atrodyti, tai apskritai turizmo rinka turėtų pasiekti trilijoną pinigų, iš jų 48% turėtų būti on hotel and rentals, tai šitoje vietoje vat štai taip turėtų atrodyti. Timeshare'ai užims 11% visos rinkos. Tai yra labai labai daug, nes 11% nuo trilijono tai yra 110 milijardų, kas yra tikrai labai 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 daug. Tai va, tai čia galima pasiskaityti dar daugiau apie visus finansinius rodiklius, aš galbūt neįsiu apie visus dalykus, bet jeigu pasižiūrėti ir lyginsim pačią kompaniją pačią su savimi, nu tai 2023 metais mes turėjome va, pajamas 3,98, dabar yra 4,2 planuojama šitoje vietoje pagal dabartinius rezultatus. EBITDA buvo 1,01, dabar 1,06 ir grynasis pelnas, tai šitoje vietoje dėl to, kad jie išsileido ant dylo labai stipriai, tai mes turime vietoj 310 milijonų 240 milijonų. Revenue tai paaugo 23%, EBITDA paaugo nuo 2,18 iki 2,73 ir net loss pas juos gavosi 4 milijonai. Tai jeigu žiūrėti pagal ketvirčio rezultatus šitoje vietoje. Tai vėlgi free cash flows'as nukrito dėl to, kad jie investavo labai daug ir jeigu mes dabar palygintume su konkurentais, tai va čia va yra dar ir jum prašom palyginimą su konkurentais iš karto, Freedom'as duoda, tai Hilton'as šiai dienai yra šiek tiek brangesnis negu, sakykime, MGM Resorts pagal EV EBITDA, bet jeigu žiūrėti bendrai paimsim, tai MGM'as yra 17, tiksliau EV prie sale'ų, o šitoje vietoje, jeigu žiūrėsim pagal EV prie EBITDA'os, nu tai Hilton'as gerokai geriau atrodo. Pagal PE atrodo irgi brangesnis šiek tiek ir Forward PE visgi yra mažesnis negu MGM'o. Tai mes, kadangi perkam ateitį, tai šitoje vietoje tai yra vienas patraukliausių pirkinių iš šitos apskritai lentelės. Tai vėlgi šitoje vietoje galima pasižiūrėti. Ir dabar pagrindinės rizikos susijusios su šita kompanija. Tai Hilton has to pay 5% of earned revenue for the license agreement with Hilton Worldwide Holdings. Tai Hilton Worldwide Holdings įkurtas 92 metais ir jis jau tikrai yra labai senas toks dinozauras, bet kadangi atsiskyrė 2017, konkrečiai šita įmonė Hilton Grand Vacations, aš juos šiek tiek painioju. Tai va, tai kadangi jie atsiskyrė, tai jie veikia su licencija ir jie turi mokėti savo, na, pagrindiniai įmoniai tos 5% visų pinigų gautų. Tai ne pelno 5%, o pajamų 5%, kas yra tikrai labai labai daug. Possible weak effect of M&A transactions. Hilton Grand Vacations is actively involved in the acquisitions of other companies. Tai kitaip tariant, kadangi jie aktyviai supirkinėja dar kitus verslus, tai čia yra dar papildoma rizika, kad jie neturės tokio didelio pelningumo, kokio nori investuoti iš jų. Na ir klimato pasikeitimai šitoje vietoje, tai gali viskas būti. Ta prasme, nu, nuo šitos vietos niekas neapsaugotas, tai gali tiesiog tos vietovės, kurios buvo labai patrauklės dėl savo klimato, tapti nepatrauklios turistam ir tai gali užtemti papildomą nuostolį. Tai vėlgi, panagrinėkit kompaniją, pasinagrinėkit daugiau. Jeigu pasižiūrėti apskritai jų, sakykime, finansus, nu, tai tikrai labai gražiai viskas atrodo. Tik tai per COVID metus buvo nepelninga kompanija, visais kitais laikais jie yra tikrai pelningi, viskas gražu, turi pakankamai stiprią tą motininę kompaniją, kuriai moka tuos 5%, ane? Ir jeigu jūs norit įsigyti šitos kompanijos, tai vėlgi ten, kur aš ir žiūrėjau visą analizę ir kur jūs galite pasižiūrėti, tai ateinam tik tai į prekybą šitoje vietoje, tai nuorodą į Freedom rasit tą pačioj su visais bonusais ir ateinam ir susirandam HGV, jeigu norit, sakykim, tokios investavimo idėjos ir valio galime važiuoti. Pagal Freedom 24 prognozė, čia yra 36 apytiksliai procentų augimas numatomas, 34 atsiprašau, pagal MSN.com money, jeigu pasižiūrėt pagal opcioninę prekybą, tai nuo 22 iki 57.
tai mini yra 37%. Tai labai labai panaši prognozė tiek pagal MSN, tiek pagal Freedomą. Jeigu žiūrėsim pagal Seeking Alpha, nu tai mums sako hold, prognozės konkrečios Seeking Alpha neduoda kompanijos kainai. Tai du šaltiniai mums sako plius minus tą patį, analitikai sako plius minus tą patį, jeigu jūs norite įsidėti ir jums tinka į krepšelį tokia kompanija, tai su nuoroda apačioj, kaip nusipirkti pasakiau ir tikiuosi, kad tiko patiko tokia investavimo idėja. Pelningo investavimo ir iki kitų kartų.